Starteris. Ilgai nebuvom garaže. Nebuvom ilgai susitikę su Luku. Šiandien atvažiuoja Lukas. Dėsim dalių visokių, tai to jo paklausim, ką mes čia dėsim. Ir štai pasirodo Lukas. Ką turim? Vandens pompa nauja. Generatorių senai nauja. Čia visai naujas daiktas, va. Varžtai viskas, va. Nu va, galime prišiminėti. Ate, ate, senena. Starteris. Nepadarėm visko, ką planavom šiandien, bet ką, padarėm kitokių darbų. Ką, pratęsim kada? Rytoj.